BetSafe. Lažybos gyvai. Tikrai kitokio pobūdžio komanda, negu mums teko žaisti iki šiol įvairiose susitikimuose. Serbijos žaidimas galbūt, nenorėsiu taip šabloniškai pasakyti, bet ganėtinai primityvus, bet kartu žino, ko tikrai labai nori. Ir, kaip yra sakoma, geriau nuolat daryti tai, ką geriausiai moki, ir net ir varžovai bus sunku, net jeigu jie ir tai žinos. Manau, kad mes žinom visas silpnasias ir stipriasias pusės. Stipriosios, aišku, yra jų atakuojanti linija, vidurio saugai, tas pats Mitrovičius, kuris tikrai yra labai galingas žaidėjas ir didžiausia jų grėsmė yra baudos aikštelė po skersų perdavimų. Taip pat tie antri parinkti kamuoliai netoli mūsų baudos aikštelės po ilgų perdavimų. Tai šitos dalys, kurias mes daugiausiai kreipsim dėmesio, o silpnybės, tai kaip ir kiekviena komanda jau turi, tai mes kaip visą laiką stengiamės išsiaiškinti, kokios erdvės, kuriuose mes galime laimėti kamuolį, yra silpniausios ir pagal tai ir statome žaidimą. Futbolo bendruomenė dabar juos geriausiai matė pasaulio čempionate. Kiek jie gali būti panašūs į tą komandą pasaulio čempionate ir kiek gali skirtis nuo jų? Dauguma žaidėjų bus tie patys mūsų manimu ir treneris, tai nemanau, kad iš principo kažkas turėtų labai pasikeisti. Taip, galbūt jie kažkokių tai detalių ir naujovių neš ir savo žaidimą, nes pamatė, išsianalizavo, kažkas pavyko, nepavyko pasaulio čempionato metu. Kažkokių gali būti naujovių. Mes pasiruošę įvairiems scenarijams, bet šiuo atveju manau, kad tikrai neturėtų mūsų kažkom labai stipriai nustebinti. Didžiausias rinktinės žvaigždės Matičius Kolarovas, kiek jie, nors yra jau vyresni žaidėjai, kiek jie dar svarbus yra Serbijos rinktinėje? Tikrai nesureikšminčiau jų amžiaus, visų pirma, patirtis ir kokybė žaidime tikrai gali daugiau naudos atnešti negu jaunatvė ir entuziazmas. Be galo svarbus, Matičius yra vienas iš Manchester United kertinių gynybos ramščių ir atakos, pradinės atakos fazės organizatorių. Tai manau, čia lygiai taip pat ir mes irgi turėsim tam tikrų užduočių ginantis bei atakuojant prieš Matičių ir prieš tą patį Mitrovičių, kurį minėjau. Na, o Kolarovas tai didžiausia grėsmė kelia mūsų manimų į štandartinių padėčių. Didelė dalis mūsiškių jau žaidžia visą vasarą. Kiek tai gali turėti įtakos, kad jų sezonai tik prasidėjo, mūsiškiai jau net savo optimalioj formoje yra? Sunku taip vienareikšmiškai atsakyti. Iš dalies jie šviežesni, iš kitos pusės mes labiau jau irgi galbūt ne tiek pikė, kiek dauguma mūsų žaidėjų po Europos turnyrų jau ir tam tikram nuovargio fone. Tai labai nesureikšminčiau šitos dalies, tiesiog mes irgi puikiai žinom, kokiuose klubuose jie rungtyniauja ir žinom jų stiprybės, jų silpnybės, žinom savo galimybės ir bandysim viską, ką įmanoma, perkelti į aikštelę. Lietuvos futbolo rinktinė stoja į kovą tautų lygoje.